Aš esu socialinio darbo magistrantė antrojo kurso, dirbu Radviliškio socialinių paslaugų centre atvejo vadybininkė. Ir šiuo metu derinu studijas su darbu ir labai džiaugiuosi, kad mano darbovietė man sudarė šią galimybę, kad galėčiau kartu mokytis ir gilinti žinias. Mano patirtis socialinių studijų, grinai socialiniam darbe, pirmiausia, turi išmokti su savim dirbti. Tu turi pereiti per save, per savo emocijas, tu turi pervertinti savo vertybės. Galbūt tu stodamas į socialinį darbą galvoji, kad turi komunikavimo įgūdžius, moki bendrauti su visokiais žmonėmis ir ateini į praktiką, supranti, kad tu nieko nemoki, tu turi viską mokytis ir sunkiai įdėti daug pastangų, daug darbo, kad galėtum būti šalia žmogaus, kad galėtum jam padėti. Vieni sako, kad šios socialinis darbas tai tik kruopų dalinimas ir dokumentų tvarkymas, bet čia tikrai ne tai. Čia mes kasdien dirbam, kasdien stengiamės, kad šeima funkcionuotų savarankiškai, gebėtų. Man asmeniškai labai smagu būna, kai žinau, kad toje šeimoje vaikai auga, kai vaikai būna gražinti į šeimą ir skaičiuoja dienas, posėdį po posėdžio, kad va jau 3 mėnesiai praėjo, vaikas augo šeimoje, va 4 mėnesiai, va kiek mes padarėm ir galėjom tą šeimą teikti, kai jinai yra savarankiška ir ją paleisti į gyvenimą. Čia yra mano toks kaip parikliukas ir aš ir iš tų studijų džiaugiuosi tuo. Kai sužinojau, kad gavau stipendiją, tuo metu buvau Klaipėdoje ir nesitikėjau, atsiliepiau į tą skambutį ir kažkaip abejojau, ar čia man. Paskui, aišku, jaučiau nuostabą, netikėtumą, meluosiu, jeigu sakysiu, kad nesidžiaugiau. Stipendija buvo man kaip ženklas, kad einu tinkamu keliu, kad man socialinio darbo sritis yra priimtina. Vis tiek vertinimas yra iš aukščiau, čia ne mano, čia ne mano aplinkos žmonių, o ministerijos mane įvertino žmonės, kurie iš tikrųjų manęs net nepažįsta ir nėra matę, tai čia toks. Mano laisvalaiko iš tikrųjų mažai yra, nes šiuo metu iš tikrųjų ir gyvenu ir darbu, ir gyvenu studijom, bet labai mėgstu laisvalaikį praleisti skaitant knygas, kol dėka šiuo momentu mažai, taip pat keliaujant džiaugiuosi su artimaisiais susitikus. Toks šiuo momentu studentiškas ir socialinio darbuotojo laisvalaikis. Aš linkėčiau pasiklausyti savo vidaus pirmiausia, rinktis tokią specialybę, kurią traukia ir kad galėtum tiesiog nedirbti darbą, o gyventi darbą, džiaugtis, nejausti to nuovargio, nes jeigu pasirinksi mylimą specialybę, kaip tas pats mano socialinis darbas, nemanau, kad reikės kentėti, kankintis, gyventi darbą, kaip gyvenu šiuo momentu aš.